Aš Edgaras, imu tave Jolytą, savo žmona. Aš Jolytą, imu tave Edgarai, savo vyru. Ir prisiekiu. Visada būti tau ištikima. Kai laimė lydės. Ar vargas sustos. Kai sveikata atvers. Ar lygos suims. Visą gyvenimą. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Šią jūsų priesaiką duota bažnyčios akivaizdoje, tai stiprina viešpats savo malonę ir jūs dosniai tie laimina. Kad Dievas sujungė, žmogus tai neperstų. I want to squeeze you.